tikrai taip, kreikas gali būti viena iš priežasčių dėl alergijos sukelimo. Ir kodėl taip nutinka, nes kreikas, jeigu dulka, tai nu, vertėtų prisiminti, jog augintinių uoslė yra žymiai jautresnė ir tuomet tas dulkėjimas labai dirgina kvepavimo takus augintiniams. Koks kreikas turėtų būti, kad nesukeltų alergijos? Tai visada verta rinktis kuo natūralesnį kraiką, be sintetinių ir pridėtinių dažiklių. O mes rekomenduojame rinkti 100% ekologišką ir natūralų, tai žirnių ląstelienos kraiką. Tai tai būsite tikri, kad jisai yra saugus jūsų katėje ir katinui. Ir kuo šie kraikai gali skirtis, tai savo sudėdamosiomis dalimis. Viena iš sudėdamųjų dalių gali būti bambuko anglis, kuri sugeria nemalonius kvapus ir veikia antibakteriškai. Taip pat gali būti ramunėlės, ypatingai aktualu mažiems kačiukams ar jautriems katinams dėl jautrios uoslės. Taip pat levandos, kurios užtikrina bendrai gerą kvapą ir veikia ramina. Na ir alijošus, kuris veikia antibakteriškai. Taigi pastebėjus, jog jūsų katė dažniau čiaudo ar kitas alerginės reakcijas, tai viena iš priežasčių tai gali būti netinkamas kraiko pasirinkimas, tai būtinai jį atkreipkite dėmesį. Na ir geras ir tinkamas kraiko pasirinkimas visada užtikrins namų tvarką ir švarą, nes nelips prie katino pėdučių, neišsinešios po namus, puikiai sugers kvapą ir tiks jūsų katė.